Greitasis apdėtas dėl mūsų krabų žudiko kaupimo, taigi turime iš viso 822 jėviriukus. Anksčiau ir vėliau vis tiek pasieksim tą tikslą ir aš kas mėnesį dar atminusuoju čia nuo tos sumos visokias įplaukas kitas ir mano sukauptą sutaupytą pinigą. Ačiū kas už paramėlę ir važiuojam. Taigi keičiam čia tokiam efkiniam pirmukui traversą. Tokie neblogai papuvę kampai. Tadas pasiėmė naujutėlį kitą. Miškį sakė, pašveisų dratinių, su plaktuku rudis apdaužys. Varysime melo, smalos ir bus kaip naujas. Šiaip tai tiesą sakant, šitas atrodo geriau, bet... Esmė, kad šitie galai, tai čia yra želgus, ypač šitas. Su plaktuku biškį padaužiau, tai ta prasme, net jaurai čia viskas byra. Tai nors ir šitas viskas nuo čia į priekį atrodo gražiau, bet... Šitas yra gyvesnis. O šiaip tai čia biškį buvo feilas, ne, tadai. Kaip čia taip nutiko, kad tokį nusipirkai? Kodėl iš karto sveiko? Čia naktį važiavau pirkti, ten prastai matėsi, žinai, apšvietimo nelabai buvo kažkur skers, bet apie pirmą naktį susitikom su seniu. Kolonėliai tai, ten, net jo, kažkur bukoilė. už kolonėlės. Ir tiesiog taip išėjo kažkaip. Šitas kol mašinoj buvo tas mūsų senasis traversas nelabai... Ėjo jį apžiūrėti gerai ir darėm prielaidą nuo tų kampų papuvusių, kad jisai visas toks bus. Dabar, kai išimėm, paaiškėjo, kad ne. Bet kas padaryta, jau padaryta ir tiesiog nebeverskim lapo atgal, manau, tai imkimės darbo ir atnaujinkim techniką. Tai vat, jo. Dar čia turim tokią staigmeną, turbūt didžiausia man. Turim čia tokį automobilį, jūs supranti? 1.16 BMW N43 variklis, benzininis, 2 litrai, mechaninė šešių bėgų dėžė. Nėra karo salonas ir ne juodos lubos, stogo jau nėra, bet faceliftas, ksenonų nėra, grotelės ne juodos. Empako nėra, bet baltas ir dviejų durų, kas svarbiausia dviejų durų ir dar galimai, ai, nu čia jo, palauk, kai atidrysiu duris. Va, turim pašvietimą po rankenėlėm netgi ultra max. Turim šitą cruizą, kas yra labai naglai, multifunkcinis vairas, bet neturim klimos, tačiau ką turim, pala raktelis čia, turim... Ai, bet neužsidega dabar kažkodėl. Žodžiu, čia turim ambient lightningą. Ai, jo. Bet kažkaip jis dabar neįsijungia. Iškai išjungtas. Ai, nu tai žodžiu. Bet vat, čia beveik kaip esnikas, beveik esnikas jau. Ir tai baltas, gražus salonas. Ir vat, žodžiu. Ir aišku, savaime suprantama, tai turim variklio defektą. Bet už tai turėjom ir gerą kainą. Jo, iš tikrųjų, tai čia, kaip pasakyti, galima sakyti, bendrai nupirktas mūsų su Tadu automobilis, kuris visiškai mano neplanuotas buvo pirkti. Ir nežinau, nu čia kaip ir gaunasi, kad pirko man mašiną, Tadas kaip jaunasis mano tėvas, galima sakyti, ant to klausimo, nes, kas žinot, kas nežinot, tai Tadas yra buvęs Starleto savininkas. Tai, vat, aš nežinau, kaip čia ką ir pakomentuot, suprant. Tai nieko čia daug neprikomentuosi, tiesiog Starletas buvo prieš 7 ar 8 metus, aš neatsimenu tiksliai, bet, sakau, jau praėjo daug laiko, aš Norgai irgi čia dirbu jau ne pirmus metus, tai reikia pasidalinti, sakau, už gyventais turtais. Ir va, tiesiog, laukui suteikti naują daily karą. Starletas tai bendrai buvo dovanotas ne kaip daily karas, ten aš jį tiesiog atidavau, nes aš jį būčiau užmetęs. Bet Lukas jį prikėlė naujam gyvenimui, o šitas tai jau kaip ir... Nu, Lukas ilgai norėjo normalaus bembo tipo, kaip ir daily karo. Šitas, aišku, nėra visai normalus, čia turim variklio defektą, kurį tikiuosi pavyks lengvai išspręsti ir Lukas galės džiaugtis naujų automobilių, va. Daily BMW, viską. Dalis sumos yra, to prasme, mašina mano, bet sakant, nu, čia nėra ką neįslėpti, nei ką, tiesiog 500 iš manęs, o 1000 eurų Tadas užmetė, padovanojo, nežinau, kaip čia pavadint, kadangi gimtadienis netoli, tai sakykime, čia gimtadienio dovana, būt, reiktų vadint, nežinau. Kažkaip taip. Tai va, o šiaip tai turim defektėlį čia yra N43 variklis, 2 litrai,
pats silpniausias variantas, tai yra 90 kW, programiškai susilpnintas, programiškai galima iki 105, man atrodo, pakelt, bet yra dar 125 versija, kurioje skiriasi tik tais išmetimo kolektorius ir pusė išmetimo ir įsirbimo vėlenėlis. Tai čia, aišku, kaip tolimesni upgrade'ai, bet pradžiai, aišku, reikia padaryti, kad jis viskas būtų ok, nes jis su defektu. Tai 1500 eurų, 20 metų, šiaip tvarkingas, ten keli kosmetiniai defektai ir, aišku, variklio defektas. Bandysim ieškot gilintis, kame čia problemos su varikliu, aišku. Manau, kad visai už gerą kainą paėmėm. Čia prieš tai žmogus pirkęs su juo biškį, švelniai sakant, biškį persikankino, keitė variklį, nes praeitas ten buvo užkalęs, tvarkytas, perikupo parduota tą mašiną ir žodžiu. Tai vat, nežinau, žiūrėsim, kas gims čia pas mane, bandysim kažką daryti, o Tadui tai didelis ačiū ir nežinau čia. Tikėkime, kad važiuos gerai, kad nebus problemų ir kad lengvai išsispręstas defektas. Ne. Kad nebus purkštukai. O jo, purkštukai tiesiog iš lempos ir pasižiūrėjau 105 eurų, nuo 105 eurų naudoti supersti purkštukai, kurie greičiausiai yra blogi. Nauji Castoj 600, kitų naujų analogų nėra. Tai žodžiu, trys purkštukai ir šitą mašiną jau kaip ir tą kainą viršyje. Žodžiu. Bet jo, išsispręsim. Arba kitaip sakant, dviejų purkštukų kaina kainuoja normalus programuojamas kompas ir susidėti. Tai žodžiu, nu čia tiesiog, čia mano svaigalai yra ir kas irgi gali būti, kad čia nesąmonių visokių prisigalvosiu ir pridarysiu, o gal ir ne, kas ten žino, bet greičiausiai taip. Na, tai pabandykim pradėti ieškot, kame čia yra repliai su tuo varikliu. Tai pasijungsim diagnostiką, turiu čia ISTA, INPA, žodžiu, visus dalykus rimtus. Net nebūtinai nuo rimtų reiktų pradėti, bet tiesiog turiu. Tai varysim į lauką, kad čia neprikuriant ir tiesiog parodysiu, kame yra problemas su šituo bolidu. Nu tai principė, žodžiu, per kompą dabar biškai kitaip ten rodė su mišiniais. Pirmai rodė, kad laisvų dirbant yra žymiai per jie, buvo ramiai važiuojant viskas normaliai. Dabar ten buvo vėl kitaip. Tai žodžiu, esmė tame, tiesiog ką galima parodyti, tai užvedus, nedirbo variklis. Ypač dabar, kai adaptacijas nuėmiau, tai jisai iš vis prastai dirbo. Beveik vos negest norėtų, ten žodžiu, gazų normaliai nepriima ir kas, nu čia greičiausiai adaptuotųsi jisai ir biški geriau pradėtų dirbti kaip prieš tai, bet vis tiek, negerai. Tai tiesiog žiūrėsim, kame čia replės, žiūrėsim įsirbimo sandarumą, nu ir realiai viską iš eilės. Tai žodžiu, įdomus dalykai, atvėso variklis biški užkūriau, viskas ledas, dirba idealiai. Tik tai virš jo, virš kokia 70 laipsnių variklis. Ir po biškį, nu ta prasme, kylant temperatūrai tolyn, pradėjau vis netolygiau, vis burbuliuoti ir panašiai. Ir jisai kūro korekcijos nesidaro dar. Kadangi pilną resetą padariau adaptacijų, tai ten jam dar reikia ciklų ten daug padaryti, žodžiu. Tiksliai nežinau, ką reikia padaryti, kad jisai pradėtų vėl tuos mišinius reguliuoti pats, bet, nu, tiesiog pasivažinėti. Aš čia labiau stovėjau, negu važinėjau, bet, žodžiu. Vis tiek, esmė, kad netame problema, nes neturėtų reikėti jokių adaptacijų, kad normaliai dirbt varikliui. Tai tiesiog dabar atsikasim iki purkštukų, susižiūrėsim kodus kalibracijų ir bandysim sumesti juos į kompą. Taip pat išsisuksim žvakes irgi pasižiūrėsim, kaip atrodo, kurie cilindrai ir jie bus, kurie liesi ir panašiai. Čia nusardyti reikia šitą visą viršų. Taip pat dar, manau, visai protinga būtų pasidaryti dūmų testą. Reiks čia nusimauti šlangoną kokį įsirbimų. Vis tiek pirmiau reikia čia apsardyti, kad matyčiau, pro kur dūmai eina, jeigu jie eis. Dar vienas dalykas, tai pasiėmėm seną variklį šito demo. Nusprendžiau primokėti 50 eurų ir pasimta visą šrotą. Nu, čia yra, aišku, dalių gerų, bet tiesiog senasis variklis. Tai galėsim irgi kažką sulyginti ten, sužiūrėti, jeigu ką. Ir jo, kažką gal sukeist kokias dalis. Pravotkė dar, šita pravotkė yra šrotinio variklio, tas būtent, kur įdėtas į mašiną dabar. Taip pat dar grandinių komplektas visas naujas, nes, man atrodo, sakė keitį iš pradžių komplektą grandinių, tada susikniso ten toliau viskas. Atvargai tiesiog grandinių komplektą turim kaip ir. Ir dar čia tų dalių visokių pasibandymam ir panašiai. Jau šiaip, jeigu tą mašiną turėsim, tai tų dalių turėtų sarginių yra gerai.
pravotkę irgi kažkokiu stadiju galima pabandyti pakeisti. Gal nežinau, gal ten pažeista kokia nors yra. Sužiūrėsim, kažką sužinosim ir jo, esmė, kad reikia viską praeiti. Taip pat dar įtariu, kad gali būti variklio degimas čia blogai pastatytas. Kadangi čia grandinės keistos, matosi šviežios, neaišku kaip kas statė, ar su įrankiais ar be įrankių, tai žodžiu kokiais būdais nieks nežino. O degimas čia įtakoja tiek kuro pompos padavimą ten, kaip kad ten kažkada su tuo Jaguaru, kur aiškinomės tą dalyką, sužinojom. Nu, esmė, kad gali būti degimas blogai pastatytas. Per kompą rodo korekciją labai nedidelę ten, sakykim, bet tą korekciją jisai mato pagal tas lėkštutės, kurios prisisuka prie vanusų, o tos lėkštutės taip pat pasistato kartu su degimu. Tai jeigu jas blogai pastatysi, tai kompas matys blogai degimą, kuris yra gerai ir blogai. Nu, žodžiu, tiesiog su įrankiais pastačius viskas aišku, o be įrankių tiesiog neįmanoma realiai pastatyti. Tai tiesiog, jeigu reikės, tai imsim dangtelį ir žiūrėsim. Tuo labiau greičiausiai reiks imti tą dangtelį kažkuriuo metu, nes kažkur, nu gerai, kažkur, nežinau dar kur, nuo viršaus bėga tepalai ant išmetimo, ten svyla, nes jautiesi kvapas. Aišku, gali būti vakuumo pompo, tai šitiem varikliam yra vienas tų žymesnių tokių gedimų, sakykim, kur leidžia tepalą. Tai, nu žodžiu, prieisim realiai prie tų dalykų, aišku, dabar yra prioritetas padaryti, kad jisai važiuotų tiesiog. Taigi, apsardim čia biškį viską. Radom dar čia dalyką, kad variklio pompų fiškiai šitai vat trūksta fiksatoriaus, to kaip čia va. Ir šiaip čia nesilaikau. Nu, esmėtume, kad buvo kažkas rakaliota ir greičiausiai tiesiog nerastas gedimas. Nėra čia tokia baisi problema, nes dėl to turi viskas čia veikti. Kontaktai netrodo užkaradavę, kažkokių korozijų nieko nesimato. Tai žodžiu, tiesiog šitą kažkur tai fiškiais gabalą reikės gauti kažkada, tai bet kol kas paliksim taip kaip yra. Toliau dabar žiūrim čia. Tai vienas dalykas, ką pastebėjau dar aplink rites, čia tokie turi būti metaliniai kaušeliai, tai jų nėra. Kiek jie čia įtakoja ir gali įtako dalykus, tai greičiausiai labai mažai arba nieko, bet žodžiu, jų trūksta. Čia įtartinas vienas masinis laidukas yra uždegimo ryties, toksai beveik nutrūkęs, bet kontaktas dar kaip ir yra visas. Tai neturėtų irgi būti problemos toje vietoje. Dabar tada dar žiūrėsim purkštukų kalibracijos kodus, kuriuos bandysim pamatyti kažkaip, tai nežinau, nes ten jie taip dabar nelabai matomoje vietoje. Nusirašysim ir bandysim į kompą suvesti. Na ir žiūrim į žvakes, tai čia susuktosios naujos, sakė, kad naujas keitė ir matosi, kad naujos ir susukau geras, kaip matau, NGK, viskas tvarkingai. Tai ant žvakių kas gali matyti, kad ketvirtas cilindras labai liesai dirba, o antras ir trečias riebokai. Arba gal ketvirtas normaliai, o kiti riebiai. Nu žodžiu, esmė, kad šiek tiek mišinių klausimai yra, bet aišku kalibracijų ten, atrodo, nebuvo, tai dabar suvesim. Tiesiog įsitikinimui sumesim kalibracijas ir pažiūrėsim, galbūt kažkas jam patiks. Dabar susuksim žvakes ir prasuksim starterį tiesiog be kuro paklausyt, kaip kompresija cilindruose ar tolygiai sukasi variklis. Tai susukom žvakes, pabandysim pasuk starterį su atjungtom rytėm ir purkštukais, tai jisai nieko negaus tiesiog dėl kompresijos garso, aš noriu paklausyti. Ir taip pat aš noriu pažiūrėti, ar sukant starterį jisai sukelia slėgį, reilę, tam aukšto slėgį. Tai kompresija kaip ir tolygiai, viskas atrodo ok iš garso, turi tikrai dirbti visi cilindrai ir reilų slėgis sukilo virš 100 barų. Sakant, iki 120. Užsirašiau čia kalibracijos kodus visų purkštukų. Reikia dabar tiesiog juos suvesti į kompą. Dar pažiūrėsim, kokie yra. Tai turim va čia purkštukų korekcijas. Ir taip. Tai visgi su veidroduku biškį ne iš tos pusės skaičius nurašiau. Tai žodžiu, perrašiau dabar iš tikrųjų tokios kalibracijos. Tai tas, kuris dabar yra trečiam cilindrui, jisai reiškia, originaliam variklyje buvo pririštas prie ketvirtos cilindrų. Pririšam ir žiūrėsim. Tai radom dar vieną potencialų Byronsą. Čia yra pasirodo biškiai neprisukta, nedadėta šlanga įsirbimo. O kadangi stovi čia srauto matuoklį, tai traukė orą neapskaičiuota. Realiai daug šansų, kad dėl šito vien menknykio galėjo čia viskas knistis. Tai aišku, ten nebuvo sukalibruoti tik purkštukai, bet esmė, kad jo. Tai
žodžiu, bet kokia atveju dabar aš čia ruošiausi dūmų testą daryti. Tai padarykim dūmų testą. Tada sujunkim normaliai tą žarnas ir pažiūrėkim. Nes čia buvo net neprisukta. Nu ir nepajungta ir neprisukta. Padarėm čia tą dūmų testą. Tai neigiamas. Žodžiu, niekur nekiauro, viskas ok. Dar čia užmečiau akį, naujas oro filtras. Čia ir sakė, kad viskas nauja, pakeisti tie dalykai visi. Bet tiesiog patvirtinimas, kad nauja. Dar sakė, aušinimo siurblys naujas ir termostatas. Čia elektrinis yra siurblys aušinimo. Daug čia visokų dalykų pakeista. Mačiau tik lyg tai tepalą leidžia čia per tepalų filtro korpusą. Dedam, manau, atgal filtradėžę ir bandysim testuot. Uždėję šlangą štai siurbimo, aišku. Jeigu mums pavyktų tiesiog taip sutvarkyti čia viską, tai wow, būtų džiaugsmo pilnos kelnis. Na, tai žiūrim, ką čia turim. Kol kas neblogai. Aišku, jam reikia pašilti, nes jisai pašilęs didžiausią grybą apjovi. Važiuojam į lauką, pasivažinėtis. Tai ką, kol kas važiuojam, viskas ok, jokių misfairų, jokių ten baisių dalykų. Tik tai yra dar toks dalykas, kad tamposi, kai nedaug gazo būna paduota. Tai nelabai suprantu, kas čia per bairis. Ar jis čia adaptuosis dar, ar čia tiesiog dar kažkas negerai. Ar čia vis dar tas pats negerai, nu bet žodžiu, kol kas jokių misfairų nebuvo. Vienintelis dalykas tik tai, kad jisai pasitampo ir kas svarbiausia, matosi, kaip, kai tamposi, tai droselis darinėjasi. Čia elektrinis droselis yra, tai reiškia, kažkodėl jį darinėja ir nu, greičiausiai dėl to ir tamposi už tai, kad jį darinėja, tai aš nelabai iš tikros suprantu, kodėl taip yra. Kas tai iššaukia, nes pedalo sensorius gazo, tai rodo stabiliai, normaliai, ten taip kaip ir spaudžiu. Tai kadangi turime atsarginį droselį, tai pabandysim įmest, nes būna užtampo normaliai. Tai. Va. Čia irgi dar netiek daug, bet principė jau. Užmetim kitą droselį ir dar apsižiūrėjau, kad čia yra, žodžiu, šitam variklį grynasis EGR-as. Ateina išmetimo dujos per šitą vamzduką tiesiai į siurbimo kolektorių. Tai čia irgi variantas gali būti, kad tas ten vožtuvas grybauja ir per daug išmetimo dujų paduoda ir tada, aišku, irgi trukčiuojimas atsiranda visoks. Tai gali būti, kad sklendę atidaro tada, kai pridūsta, kad tiesiog jisai neuždustų. Tai dar vieną dalyką, ką galima bus pabandyti padaryti, jeigu ką, tai užglušinti tiesiog šitą garą. Kažkur čia, arba ten atsukti ir tiesiog plokštelę uždėti, kad negautų išmetimo dujų. Tada turėtų kaip ir viskas normaliai važiuoti, tik tai gali būti, kad mes klaida. Žodžiu, važiuojam protestuoti kaip dabar. Ant šito donorinio turime kitą tą garo voštvą. Žodžiu, tai vat, jisai gale variklio gaunasi, prie ugnesinės. Ir, reiškia, nu, arba čia užglušinti kažkur galima, kad pasibandyt. Ir kitas dalykas, mes turime atsarginį, tai galima ir jį sukeisti, tik čia prieimas ne kažką. Tai tiesiog biškį užtruktų, kad jį pakeisti. Bet kokiu atveju prieš tai reiktų pasibandyti. Jeigu nepadėjo dabar droselės, tai bandysim šitą fiškę atjungti. Ir pažiūrėsim, ką pasakysim, čia biškį palaužyti. Nepadėjo nei droselis, nei EGR-as atjungti. Tai dar vienas yra dalykas, kas labai galimas daiktas. Priaugę įsiurbimo voštuvai, kadangi čia yra tiesioginio įpruškimo sistema, tiesiai į cilindrą, tai niekas neplauna įsiurbimo voštuvų. Ir jie labai smagiai priauga, tuo labiau, kad ant jų pučiama yra išmetimo dujos ir alsuoklio ten visi brudai. Tai iš to mikso finale gaunasi smala, žodžiu. Ir manau, kad visai logiška būtų pasižiūrėti, kaip ten kas, nes va būtent Volkswagenui tiksliai atsimenu, kai buvo ta problema pas mane atvaręs žmogus. Ir šiaip jinai žinoma yra, kad mažom apkrovom, kai biškį gazo apkrovos to prasme duodi, tada toksai tampimas būna. Dar galvoju, pažiūrėsiu šitam variklį, kai voštuvai atrodo, tai jie čia nėra priaugę ir realiai kitaip net negali būti, jie turėtų būti valyti. Aišku, kadangi tas variklis buvo perrinkinėtas, nes ten ta pačia daryta, žodžiu, visas. Tai ir tie voštuvai buvo valyti greičiausiai. Kol kas visai maloniai čia ardosi, o generas labai patogiai. Du varžtai apačioje, vienas viršuje ir iš karto nuimi. Čia net nieko absoliučiai nereikia ardyti, tiesiog puikus prieimas.
Tada nuėmi generą ir turim prieimą iš galo prie kolektoriaus, kad atjungti ant tuos sauklius visokius ir viską. Taip pat čia matome solenoidą, kuris reguliuoja tepalų slėgį. Taip pat šitas variklis irgi yra žinoma problema, bet žodžiu, keičiasi nesunkiai. Ir šiuo atveju neknis visai proto, tai niekur nedarysim. Nors iš tikrųjų išsitrauksim, pažiūrėsim, ar nėra kažkokių šiukšlių ten kažko. Taip pat ten matau tepalų slėgio daviklis dar yra. Ir jisai yra protingas, ta prasme, kur matau konkrečiai slėgį. Tai galima realiai šito variklio naudoti aftermarket, nu, panaudojami, tarkim, senesniam BMW varikliui, nes ten slėgis, man atrodo, toks pat kaip senesnių. Tai iš šito pasiėmė daviklį, įdedė ir gali ten sukonfigūruoti prie programuojamo kompo, aš turiu galvoje. Bet esmė, kad slėgis tinka, o pavyzdžiui, TFSI, nu, visokių, tai slėgis netinka. Ten turi perdarinėti. Čia pakeliui visokių laidukų randu neįkabintų į vietą ar panašiai tokių smulkmenų, bet tai čia normalu. Tuo labiau, kai ten labai nesistengia kažkaip surinkti kaip originalų. Žiūrim, kas ten apačioje tą kolektorių laiko, kažkoks turi būti kronšteiniukas. O ten tai va viduje galim matyti tas capukas. Čia yra EGR capukas, kur išmetimo dujos eina. Ir, ai, man atrodo, ir kartu yra alsuoklis iš aplinkui turbūt tą capuką. Žodžiu, ten alsuoklis ir išmetimas agaras. Ir visai čia ganėtinai maloniai išsiėmė iš tikrųjų. Tai čia va, atsisuko šitas pipukas. Čia dar šitą fiškę reikėjo atjungti, nes aišku neleidau išsitraukti, dar šito nelabai išėjau prieit, bet nu tiesiog kai biškį jau atsileidau ir pasitraukiau į kolektorius, tada tuos dalykus atsijungiau du. Ir viskas. Čia apačioje vadu varžtai prisisuka kolektorius. Čia viršuje aišku sukasi ten, kur sukasi. Ir tiek čia. Tai gerai, dabar žiūrėsim, kaip čia tie vožtuvai laikosi. Pirmo cilindro, tai čia nieko baisaus, sakykim. Bet panašu, kad neturi problemų šitos. Keista. Nu, tai mūsų netolygus darbas, tada ne dėl šito. Ne dėl to, kad apaugia. Tada reikia toliau galvot. Tai principė nelabai ką padarėm, tiesiog surinkom atgal, sutvarkim laidus į vietą, sudėjom. Ir išsitraukiau tą tepalų slėgio reguliatorių dar, išvaliau. Tai su juo viskas kaip ir ok, bet su tepalų slėgio irgi kaip ir gerai buvo, tik darinkam ir važiuosim pasivažinėti. Pagalvojau, reikia dar pamatuoti stabdžių skystį, kadangi tiesiog čia jau mes prie tų plastikų. Tai čia tiesiog šitas dalykas rodo, kiek procentų yra drėgmės stabdžių skystyje, kiek prisigyrė, nes stabdžių skystis skiedžiasi su vandeniu, tai reiškia, tiesiog jisai per laiką prisigeria ir ypač žiemą būna problema, kad dalinai užšalas skystis ir būna prasti stabdžiai ir sankaba ten žodžiu. Taigi matom, čia yra labai jau senas. 3% rodo yra drėgmės. Žodžiu, reiks keisti. Taigi nieks čia neišsisprendė mums. Persivažiavau už pradžių, atrodo kaip ir gerai. Paskui pradėjo grybai darytis, pasidarė liesas mišinys, tai jisai užriebino iki 30% plus na laisvų dirbant ir žodžiu paskui net ir taip nelabai dirbu. Tai esmė, kad ardysim, manau, ir tikrinsim degimą, nes tikrai nepanašu, kad vanusai ten plaukioja, kai tas trukčiojimas vyksta ir to labiau, kad ten laisvų dirbant ant tiek ten neįtakuotų. Tai jo, žodžiu, turim komplektėlį įrankių pastatymo. Ir lupsim dangtelį, tikrinsim dar užsikaišiuot veriną, aišku, reiks ten susirast kažkur gale, bus, neatsimenu tiksliai kur. Tai ką turime apačioje, pirmą kartą čia palindau, tai prieky nieko blogo nėra, viskas kaulas. Gale turim viršutinių skersinių šakių viržduklus, abiejų pusių klibą ir gale stabdžių kaladėlis į pabaigą eina. Taip pat čia tradiciškai dėžės svirties riebukšliukas viršui leidžia tik paliuką. Dar ten žodžiu nuo vakumo pompos tepalas čia bėga va, ten išmetimo gražiai ir smirda kai ilgiau jeigu pavažiuoji. Ir dar ten matau padrėkia yra, tai simsim apsaugėlę, pažiūrėsim kas ten dar iš variklio drėksta. Ir tada pradėsim kaiščiavimo procedūras visokias. Vat leido biškį čia dar antifrizą, tai nu, čia yra primodinta, kaip matom, samariezas įvarytas iš šono, nes ten buvo šiemet išlaužyta biškį. Tai ką, pamodinau antrą kartą, tiesiog tarpinėlę pakeičiau, ten užsandarinau ir turėtų neleisti.
modai, bet nematau prasmės čia visą radiatorių keisti vien dėl to. Nu čia iš tikrųjų, tai šito reiktų varščiuko tik tai tvarkingo ir manau viskas būtų kaip originalas, bet kiek mačiau lygti paliko neleidžia. Ai, čia biškai per karterio tarpinę, bet mes karterį vis tiek imsim, kad pasižiūrėt, kaip ten tie visi sustatyti balansyrai. Tai pirmiausia gal tik tai ne karterį, o degimą pasitikrinsim. Čia siurblys, kaip matau, tik nelabai žiūriu, kokia čia firma įdėta. O, Pierburgas. Tikrai, kad nepigiai kainavo jam jį įdėti. Okei, žodžiu, tai čia apačioj dabar ką, turim susirast, kur čia kaiščiuojas. Radom dar vieną įtartiną dalyką. Tai va čia tokia iškia apaugusiais kontaktais, kur yra aukštos lėgio pompos. Tai žodžiu, čia tikrai gali būti dalykų. Nu, iš tikrųjų gal ir negali būti, nes šiaip lėgį stebėjau, tai aukštas lėgis labai tvarkingai laikus, tai nebent jisai ten nekreipia į tai dėmesį ir nekoreguoja. Nu, žodžiu, bet kokiu atveju čia išvalysim tuos kontaktus, sutvarkysim dangtelis out ir pirmieji bairiai. Šliaužiko varžtai neįsukti, čia turi būti varžtai, kad jis nedarytų taip. Nu, dėl to aišku, čia nelabai galėjau grybaut, bet čia už tai gali viskas išsitaškyti tiesiog. Tai dabar žiūrim, kaip stovi čia tie degimai ir skaičiuotuvai. Nes čia skaičiuoja vėlinėlį, tarkim vėlinėlis gali stovėti blogai, bet šitas blogai. Ir tada kompas sakys, kad degimas blogai stovi. Arba gali vėlinėlis stovėti blogai, bet šitas gerai. Ir tada kompas galvos, kad viskas gerai ir nieko nemes, jokių klaidų. Tai čia žodžiu, tiesiog patikrinsim madam pravą ir sužinosim. Na ir turime turbūt didžiausią bairį, kurio nesitikėjau ir kartu svajojau, sapnavau, ta prasme, kad gali būt, tai kad šitas variklis pasirodo realiai 9%, kad jisai yra 125 kW buvęs, nu, ta prasme, iš mašinos tik tai. Arba kažkas sugalvojo upgrade'ą padaryti tą, kurį aš norėjau daryti. Tai iš esmės šitas variklis, nu, šito modelio, kur 116i, naujesnių metų dėjosi 2 litrai variklis, bet jisai tipo 1.6 silpnesnis, programiškas silpnintas iki 90 kW. Aš ten jau tą sakiau, žodžiu, esmė tame, kad galimiausia šito variklio versija yra 125 kW, kurios skiriasi vėlenėlis įsirbimo ir išmetimo kolektorius ir ten, žodžiu, pusė išmetimo. Tai čia principe vėlenėlis jau įdėtas 125 kW, tai pagal kodą kelis kartus tikrinau. Su slankmačiu matau papukus, nes tą seną variklį turim irgi, tai galom 1.5 mm skiriasi liftas, tai, nu žodžiu, konkrečiai visiškai kitas vėlenėlis ir čia labai daug šansų, kad tik tai programos problema yra. Bet kokiu atveju, manau, nusimsim karterį, pažiūrėt, kaip ten kas atrodo ir panašiai, tepalus rublį turbūt įsiradysim, balansyrus sužiūrėsim, nes vis tiek, nu, reikia pasidaryti normaliai, nepalik kažkokių briedų tokių kaip po čia varžtai, gal tuos varžtus apačioje rasim, ką mes žinom. Tai, žodžiu, bet jo, tokios kaip ir geros naujienos, kad čia kažkas tikrai kitaip, softą reiks tikrai rašyti. Neperšakęs griovo, nesakai paplukai, čia dar gali būti. Čia neprišnekė gerai, neišvažiavęs iš garažo galinius diskus, pakeitė savo, nesakyk, važiuosiu namo. Gal ir tos kaladėlės, gal ir ne, ką aš čia žinau, bet pažiūrėk, štai kaip puikiai atrodo, va du balti pirmasis stovi viskas. Nu, lupom karterį ir kągi, spėkit, ar mes turim varžtus čia įkritusius ar ne. Vienas. Ai va, ir antras. Turim varščiukus. Tai gerai, nereiks man kūstis dėžiai varžtų. Tai žodžiu, dabar kvelimas užkaiščiuotas, kai degimą statėm viršui. Ir reikia pažiūrėti, ar čia apačioje yra tepalo siurblio balansyrai. Nu, tiksliau, balansyrai tiesiog, ar jie gerai stovi. Nes atsukus velino centrinį varžtą, kai keiti grandinės, tai pasileidžia ir balansyrai, reikia juos užkaiščiuoti. Tai pažiūrėjus čia, galim matyti, kad jie žvairai žiūri ir tikrai nesuojais lygiai šitą liniją. Taip sakant, blogai pastatyti balansyrai. Jei. Esmė, kad viskas blogai beveik padaryta, kas liečia grandinių keitimą. Tai principe darysim jį tiesiog visai iš naujo. Reikia pasižiūrėti dar labai gerai dabar, ar pagrindinių grandinių šliaužikai buvo pakeisti, ar jie palikti seni, nes čia žodžiu jau dabar visko gali būti.